pavadinimu pavasaris. Juose gausu mineralinių medžiagų ir maisto medžiagų bei energijos. Mums reikės 2 bananų, 2 obuolių, 2 kriaušių, 2 apelsinų, vynuogių ir jogurto. Šį sveiką patiekalą labai lengva pagaminti. Jums tiesiog reikia supjaustyti vaisius ir užpilti jūsų pamėgto skonio jogurtu. Todėl šitas salotas galima gaminti net tada, kai neturite laiko. Pavyzdžiui, ryte, kai skubate į mokyklą. Taigi, pradžiai supjaustykime bananus. Martai, ar žinai, kuo sveika bananai? Ne, tiesiog jie labai skanūs. Jie ne tik skanūs, bet juose gausu B grupės vitaminų. Taip pat jie gerina mąstymą, stiprina nervų sistemą ir gerina atsparumą stresui. Tai reiškia, kad jas reikia valgyti prieš kontrolinius darbus, kad galėtum susikaupti. Dabar supjaustame obuolius. Kas man gali pasakyti, kodėl sveika valgyti obuolius? Aš. Obuoliai stiprina imuninę sistemą ir padeda palaikyti normalų cukraus kiekį kraujyje. Taip pat jie gerina virškinimą. Teisingai, šaunuolis Vytė. Tuomet pjaustome kriaušes. Kol jas pjaustome, pristatysiu jums jų teikiamą naudą žmogaus organizmui. Kriaušės padeda stiprinti imuninę sistemą dėl jose esančių vitamino C ir vario, kurie apsaugo nuo virusų. Taip pat jie gerina virškinimą. O dabar aš pjaustysiu apelsinus. Norėčiau paklausti, ar juos valgyti sveika. Manau, kad sveika, juk juose yra daug vitamino C, kuris stiprina imuninę sistemą. Teisingai, juos reikia valgyti būtent dabar, kai siaučia gripo epidemija, kad galėtume apsisaugoti nuo gripo. O dabar pjaustysime vynuoges, kuriuose gausu vitaminų ir mineralinių medžiagų. Jos padeda apsisaugoti širdies ligų ir vėžio riziką. Taigi šios salotos yra tikras vitaminų šaltinis. Teisingai, tai tikra vitaminų bomba. Viską supjausčius sudedame į dubenį. Pagaliau užpilame visus vaisius mano mėgstamų jogurtų ir pagaliau galime visi ragauti. Kaip skanu. Tikrai.